Investuokite į akcijas ir ETF su Admirals ir niekada nepraleiskite rinkos judėjimų. Paverskite savo investavimo idėjas realybę. Jūs nusprendžiate, į kurią įmonę investuoti, kada laikas pirkti, o kada parduoti. Registruokitės šiandien. Sveiki visi, mano vardas Paulius arba Paul Demiko, arba tiesiog Demiko, arba jeigu esate maestro, labai malonu, kad įsijungite Artūrai, Tapino terjeras ir su jumis tiek žinių, arba au. Šiandien pradėsiu nuo Rusijos gaminamų dronų. Pradžiai puikiai žinia, tai kad į Afrikos ir Rusijos viršūnių susitikimą atvyko tik 17 šalių lyderiai, o pats Putinas neišdrįso parodyti savo snukio, rodo, jog jo ir jį palaikančių šalių pasaulis traukiasi. Tik atrodo, nelabai traukiasi okupantų dronų Shahed atsargos. Rusai jais vėl atakavo Dunojaus uostą Odesoje, nukentėjo sandėliai ir grūdų saugyklos. Pavyko sunaikinti 13 bepiločių. Oro pavojaus sirenos taip pat kaukė Poltavos, Kirovohrado, Dnipropetrovsko, Zaporižios, Mykolajevo srityse. Apšaudytas Chersono miestas, sužeisti 7 žmonės. Britų žvalgyba teigia, kad Rusija beveik nebejotinai pradėjo naudoti savo gamybos dronus, sukurtus pagal Shahed dizainą. Jei gamins pagal senas geras tradicijas, tai bus kaip su Kijevo paėmimu per 3 dienas. Tuo pačiu patys rusai Maskvos regiono pietuose numušė 3 ukrainiečių pasiūstus dronus. Ukrainos pajėgos suringė kontrpuolimo operacijas mažiausiai 3 fronto sektoriuose ir pasistumėjo į priekį Luhansko srityje ir vakarinėje Zaporižios srityje. Kontrpuolimo operacijas tęsė Bachmuto, Melitopolio ir Berdiansko kryptimis. Išvadavo Donecko srities Urožainės gyvenvietę. O terorusams nesiseka niekas, tad jie griebėsi to, ką moka idealiai – meluoti. Propagandistai sugalvojo istoriją apie tariamą 150 ukrainiečių diversantų sunaikinimą Chersono srities Kozačiai lagerio kaime ir planuoja apie tai nufilmuoti inscenizuotą siužetą. Realybė yra visiškai kita. Štai vaizdas paskelbtas prieš savaitę, kur ukrainiečiai smagiai kapoja rusų pozicijas. Beje, po to, kai rusai nutraukė grūdų susitarimą, ukrainiečiai Juodojoje jūroje sukūrė humanitarinį koridorių prekybiniams laivams. Koridoriumi praplaukė pirmasis laivas Josef Schulte, kuris buvo įstrigęs Odesos uoste nuo praėjusių metų vasario. Rusai dar nepakomentavo, ar gerbs humanitarinį koridorių. Paspoilinsiu, negerbs. Pabaigai šis tas smagesnio. Sprogimais pasimėgauti galima, kai sproksta rusiški dalykai. Paviešintas įrašas, kuriame užfiksuota, kaip eksperimentinis jūrinis dronas smogė Kerčės tiltui. Tai pirmas kartas, kai Ukrainos saugumo tarnybos prisėmė atsakomybę už Liepos 17 dienos ataką. Pasirengimas užtruko kelis mėnesius, o panaudotas pačių ukrainiečių kurtas dronas jūrų kūdikis. Dabar suprantu, kodėl žmonėms taip patinka tie kūdikiai. Tai jie visi tokie faini. Beveik po mėnesio tylos, po to, kai 23 metų amžiaus amerikiečių karys Travis Kingas savo noru pabėgo į Šiaurės Koreją, pasirodė pirma oficiali Pchenjamo reakcija apie jo situaciją. Blogesnės Korejos propagandistai teigia, neva Kingas pabėgo į šią šalį dėl rasizmo ir nežmoniško elgesio kariuomenėje. Jis atseit yra pas juos, o valdžia gilinasi į situaciją. Buvusi centrinės žvalgybos agentūros analitikė Su Kim teigia, kad pasitikėti tuo, ką sako Šiaurės Korejiečiai, negalima. Tai grina propaganda. Nėra žinoma nei Kingo būklė, nei tiksli buvimo vieta. Kingas turėjo vykti į Fort Blissą, Teksase, po to, kai buvo paleistas iš kalėjimo Pietų Korejoje dėl užpuolimo, tačiau jis pabėgo iš oro uosto, persirengė civiliais drabužiais ir pateko į ekskursiją Šiaurės ir Pietų Korejų demilitarizuotoje zonoje. Tada perbėgo į Šiaurės Korejos pusę surikęs ha-ha-ha. Šiaurės Korėja nepateikė informacijos, kaip planuoja elgti su JAV kariuomenės eiliniu, tačiau sakė, kad jis pripažino, jog nelegaliai atvyko į šalį. Tai galimai rodo, kad agresorės atstovai negalvoja apie Kingo pasilikimą, net jei jis to norėtų. Šiaurės Korėja skelbė, kad Kingas pasiprašė prieglobšio, bet kurio atveju juo pasinaudos propagandai arba kaip derybinių svertų su JAV. Deryboms nepadės faktas, kad abiejų Korėjų santykiai yra pasiekę vieną žemiausių taškų per visą istoriją, o Šiaurės Korėja atliko jau apie 100 raketų galinčių nešti labai pavojingas branduolinės galvutės testų. Praeitis parodė, kad šansai grįžti sveikam pam. Šiaurės Korėja yra gražinusi sulaikytus amerikiečius, tačiau studentui Otto Warmbierui nelabai pasisekė. Jis po kankinimų grįžo aklas, kurčias, sudarkytų kūnų ir mirė po 6 dienų. Jeigu Kingas paklaustų manęs, aš galėčiau išvardinti maždaug 50 šalių geresnių Šiaurės Korėja, į kurias geriau bėgti nuo savo problemų. Jau visą savaitę, kaip Havajai virtė pragaro filialų žemėje, salų grupė niokojantys gaisrai pareikalavo daugiausiai aukų JAV Havajų valstijos istorijoje. Jų daugiau nei 100 ir šis skaičius dar gali kelis kart didėti, nes iki šiol apieškota tik ketvirtadalis paveiktos zonos.
Kol kas identifikuoti tik 5 žuvusieji. Daugybė kūnų yra apdegę iki tokio lygio, jog yra praktiškai net pažįstami. Buvo paimti daugiau kaip 40 savo artimųjų pasigedusių žmonių DNR mėginiai. Gaisras beveik visiškai sunaikino istorinį Lahainos miestą Maui salos vakaruose. Skaičiuojama, kad ten nukentėjo daugiau kaip 2000 pastatų. Padaryta žala vertinama milijardais dolerių, tūkstančiai žmonių liko be namų. Aukų būtų gerokai mažiau, jei perspėjimo dėl nelaimių sistema būtų veikusi efektyviai, tačiau dėl elektros tiekimo pertrūkių kai kurie gyventojai negavo į mobiliuosius telefonus siunčiamų perspėjimo pranešimų. Nebuvo įspėjamųjų sirenų gausmo, salos gyventojai apie gaisrus sužinojo tik pamatę liepsnas ir nuo jų bėgančius kaimynus. Nuo ugnies nelaimėliams teko gelbėtis vandens telkiniuose. Panašu, kad motulė gamta savotiškais metodais bando mums priminti apie visuotinį klimato atšilimą ir jo keliamą grėsmę. Kelis mėnesius liepsnos siautėja Kanadoje. Niokojantys gaisrai šiemet jau uždegino apie 12 milijonų hektarų teritoriją, didesnė nei Kuba ar Pietų Korėja. Šiuo metu Kanadoje per miškų gaisrus iš viso į atmosferą išmetama apie 290 megatonų anglies dvideginio. Ankstesnis rekordas buvo net 2 kartus mažesnis. Jei taip ir toliau, tai ledo ritulio tėvinėje tiesiog nebeliks ledo, nes Kanada yra tarp sparčiausiai šiltėjančių planetos regionų. Tačiau žvelgiant į šios savaitės orus, panašu, kad Lietuva nedaug tai atsilieka. Šiandien yra karščiausia savaitės diena, kai kur oras įkais net iki 35 laipsnių, prie jūros taip pat labai karšta, 27-29 laipsniai. Panašūs orai lydys ledus ir batų padus iki pat savaitgalio. Blitz naujienos. Vyriausybė nuo penktadienio nusprendė uždaryti Šumsko ir Tverečiaus pasienio kontrolės punktus pasienyje su Baltarusija, reaguodama į galimas grėsmes dėl Wagner samdinių. Toks sprendimas priimtas dėl geopolitinių aplinkybių ir grėsmių sumažinimo bei galimybės nukreipti pasienio kontrolės tikrinimus atliekančius pareigūnus į kitus punktus. O dėl visiškos sienos su Baltarusija uždarimo galimybių kalbėsis Baltijos šalys ir Lenkija. Kalbama apie regioninį sprendimą. Minskas Lietuvos sprendimą pavadino nedraugiškų žingsnių. Tuo tarpu Latvija, atsižvelgdama į sparčiai augančią hibridinę grėsmę pasienyje dėl vagneristų, jau mobilizuoja papildomus pasieniečius. Valstybės sienos apsaugos tarnybos pareigūnai nebus išleidžiami atostogų, o šiuo metu atostogaujantys atšaukiami iš atostogų, nes priešas tai tikrai neatostogauja. Jei prezidento rinkimai vyktų šį savaitgalį, didžiausio palaikymo sulauktų dabartinis prezidentas Gitanas Nausėda. Per mėnesį jo reitingas paaugo 3,6%, artimiausias varžovas išlieka advokatas Ignas Vėgėlė ir premjerė Ingrida Šimonytė. Vėgėlės reitingas sumažėjo 1,5%, o Šimonytės palaikymas augo beveik 1,5%, 1,4%. Dėl aukštos oro temperatūros ir įkaitusio asfalto milžiniško reaktoriaus kelionė į naftos perdirbimo bendrovės Orlen Lietuva gamyklą Mažeikiuose ilgėja. Krovinys galutinį tikslą turėtų pasiekti rugpjūčio 21 dieną, nors anksčiau planuota, kad jis atvyks rugpjūčio 18. Įmonės atstovė sako, kad maksimalaus krovinio pristatymo laikas yra rugpjūčio 25 diena. Grupė The Killers atsiprašė po to, kai lyderis Brandonas Flowersas per koncertą Sakartvelė į sceną pasikvietė koncerto dalyvį iš Rusijos kartu su jais groti būgnais bei kalbėjo, kad visi esame broliai ir sesės. Publika grupė nušvilpė, dalis paliko koncertą. 2008 metais Rusija užpuolė ir užėmė dalį Sakartvelo teritorijos. Klausimas jums, mėly žiūrovai, kaip jūs kovojate, o gal mėgaujatės karščiu? O va čia aš, kai negaunu dėmesio. Komentarų metas. Marius Mostys su Babyte už Timūrą balsuotų, nes Babytei labiau silkė, nei Vėgėlė patinka, o A ir G visai ne G. Na, dėl paskutinio tikrai labai pritartų mano mamukas. O jūs šiaip suprantat, kad Babytė kaip ir Timūrą pavadino silke? Įprastas Meškėnas klausia, jei kartais Vėgėlė taptų prezidentu, kokią kitą šalį rekomenduojat? Tai visų pirma, draudžiu emigruoti po bet kurių rinkimų, bet jeigu jau taip rimtai, tai aš rinkčiaus Lenkiją.